Tai laba diena visiems dar kartą. Esu botanikas profesionalas ir kaip dauguma gamtininkų, tai santykis su žmonėm buvo toks keistokas, reiškia, kad kuo reiškia gamtininkui norisi, kad būtų kuo daugiau gamtos ir kuo mažiau žmonių. Ir už tai taip, kad paskui paaiškėjo, kad ir ta reiškia šitas, kad tas žmogus irgi svarbus gamtai. Ir ypatingai, kad važiavau į Dzūkiją 95 metais iš Vilniaus, po 20 metų Vilniuje. Tai kažkaip, tada mano pirmas pasidalinimas Dainavoj buvo toksai, kad Dzūkija tai yra stebuklų žemė, kur 2×2 yra ne 4, o 6 ar visi 8. Tai yra, kai susipina visą tą gamtą, kultūrą, istoriją, tada gaunasi tokia dermė, kur būtų tokia sinergija, kuri žymiai didesnė ta vertė. Ir va tada privertė tai man pasižiūrėti šitas, nu vis tiek pamėginti, va, su Dalia, jos labai nuostabi medžiaga surinkta, yra etnografinė, tautosakinė, o aš tiesiog kaip gamtininkas, ką aš pasakosiu, tai beveik viską jūs galite rasti internetą kur nors, nu bet vis tiek. Tai pradėsim to, kad Dzūkai yra, tai atsimenu sovietiniais laikais, kur aš nuvažiavau vidurinę Aziją ir sakom iš Lietuvos, sako Ryga. Nu tai va atrodo taip toksai kaip ir šitas kažkoks vientisas regionas. Tai čia kaip Lietuvoj tas pats, kai nusileidė, reiškia, žemiau jau matai, kad čia ne tik Lietuva, bet ir Dzūkija ir Aukštaitija ir kiti kraštai. O kai dar reiškia tą Dzūkiją atidžiau pasižiūri, tai dar tada pasimato, kad čia yra ir Šilų, ir Panemunių, ir Grumstų, ir Ežerų Dzūkai, dar gal kažkokia tai yra, kur mes nelabai užfiksavę. Nu, o kai dar nusileidė žemyn, tai tie Šilų Dzūkai, kur Mardasavė, kur Musteiko, vėlgi visai kitokie yra. Tai va, pamėginsim taip truputį pasižiūrėti tuos bendrus bruožus, kiek ta gamta lėmė tą Dzūkų gyvenimą. Bet tai va šitoje nuotraukoje kaip tik kraštovaizdžiai yra Radyščiaus vieškelis, tai čia Grumstų Dzūkai jau, Šilai ir Nemunas. Nemunas yra ir mūsų, kaip sakyti, ir didysis rūšių šitas migracijos kelias europinės reikšmės ir mūsų istorijos kelias. Ir kaip aš visada sakau, Nemunas tai yra ne tik vanduo ir žuvis. Ir va čia tas gyvenimas prie Nemuno, reiškia, kas grybauja, kas aria, kas reiškia suluoto po Nemuno plaukėje. O istorija visa prasidėjo labai senai šito krašto, kai Nemunas tekėjo į pietus, tai prieš 13-15 tūkstančių metų. Tai tada Nemunas tekėjo nuo Merkinės ten link Druskininko ir po to į Lenkiją, ir tik tai Vyslos slėniu, paskui į Baltijos jūrą. Tai šitas buvo toks laikotarpis. Ir va tada tas priledinė tie vandenys, jie suklostė labai, labai tokį įdomų reiškia dalyką. Tai suklostė, va ypatingai, va šita teritorija geltona, tokia matosi 29-as, tai yra Dainavos kopynas. Tai suklostė tą reikį Dainavos žemumą, kuri faktiškai toliau nueina į šiaurės rytus, ten Ignalinos yra žemuma tokia, o jeigu leisti žemyn į pietvakarius, tai į šiaurinę Lenkijos dalį, į piečiau Berlyno praeina tos minėtos lygumos, ir po to iki šiaurės jūros, koks tai lankas. O nuo to lanko jau į šiaurės vakarus, visur Lietuvoj nuo tų smėlynų lanko, nuo tų smėlėtų lygumų, į šiaurės vakarus prasidė ežerynai. Jeigu pradėti nuo viršaus, tai Zarasų, ir Ignalinos, ir Molėtų, Trakų, Aukštadvario, Veisiejų, Lenkijų, Mozūrų. Tai va tokia grandinė jau yra kalvoto marėnių aukštumų ir su ežerais, ir ten jau gamtinės sąlygos visai kitokios. Ir ypatingai, kas žmogui labai svarbu, tai vis tiek yra svarbu tai, kad tas žemė, tas dirbožėmės, kuriame reiškia auginitorių savo derlių, tai apie pietryčių smėlingų žemumų sritis yra grįniai tokie pieskynai, o jau po to Dzūkų aukštumas jau prasideda geresni dirbožėmiai. Ir jeigu taip kalbant žmonės, kadangi tai yra pietryčių Lietuva, tai pirmiausia, kai jau ledynai traukėsi, tai pirmiausia ir atėjo į šitus kraštus. Mūsų kažkada protėviai ir pirmiausia atėjo čia ir už tai prie Nemuno, prie Merkio, ypatingai apie Merkinę, tarp Stovyklavičių akmens amžiaus yra įvairių periodų pilna. O po to jau vėliausiai žmonės atsikrauko tų aukštumas kraustės, jau vėliausiai atėjo į tą teritoriją, kur dabar labiausiai savinta, tai vidurio Lietuvos teritorija. Ir tai, ką mes čia pasakosim, tai daugiausiai yra
duomenys yra rinkti vat, iš parko teritorijos ir šiek tiek iš kitų papildyti. Ir čia mes turime Dzūkijos nacionalinį parką, tokį didelį kaip Slibiną, Čepkelių rezervatą, kuris yra didžiausia Lietuvoje laukinės gamtos sala. Ir šitas ir labai kaip jie tie visi, vat, kaip sakytos, tos vietos, kodėl buvo ir parinktos, nes vat, Lietuvoje steigiant nacionalinius parkus, tai buvo vertintas irgi, kad ne tik tai gamtą reprezentuotų, bet ir reiškia tą visą kultūros paveldą, tai buvo rimtos geriausias vietos. Ir vat šitą, vat, jeigu pažiūrėt šitą skaidrę, tai šitos skaidrės galima prie jos apie valandą šnekėti, nes vienoje skaidrėje yra visa šilų, to žemumų Dainavos, vat, tos lygumos, yra reiškia šitas esmė. Tai yra storas smėlio sluoksnis, kas ant to smėlio gali augti, reiškia šitas tik tai reiškia šitas pušės ir grikiai. Ir šaltos, labai sraunios upės, nes visas vanduo Dzūkijoje, smėlynų, tam to lygumoj, kas po lietaus viskas atsigeria iš karto į žemę ir atsiduria paskui požeminiuose, kaip sakyt, požeminiuose vandenyse, paskui šaltiniais jau iškeliauja į upės vėl atgal. Nu ir aišku, tai yra Čepkeliai, tai yra išskirtinė teritorija, tikrai va šiemet gegužės mėnesį buvo tiek daug vandens, vandeningi, balti. Ir tos pelkės, vėlgi, tai yra vietos tų gyventojų šitas gyvenimui, kuris šalia tų didžiųjų pelkynų, ten dar savo savitumai. Ir va šitą skaidrę aš pavadinau Didžiagirė, tai jeigu jūs pasižiūrėtume, čia tokia tęsiasi va juosta, tamsi juk, pabėgau. Tamsi tokia juosta Lietuvos pakraščių, vat pietrytinių, tai visur yra pušynų miškai, pušynai. Ir čia yra Rūdninkų giria, Dainavos, Gardino, Augustavo, Kapčiamiesčio giria. Čia toksai giria, tai yra savo, kad dabar kamiškininkai naudoja, sąlyginė, nėra tokia apibrėžimo kokio, tai, bet jau jeigu miškų masyvas, didesnė kaip 200 tūkstančių. Tai vat yra šitas, tai yra tos vatos mūsų gilios. Ir vat, virš 360 tūkstančių hektarų per tris valstybės – Lenkiją, Lietuvą ir Baltarusiją. Ir tai labai aišku lėmė šito krašto gyvenimą. Ir vienas iš išskirtiniausių dalykų, kur augo tie patys tikrieji pušiniai baravykai, čia netgi skirai yra rūšis, yra boletus, yra pinikolė, va tas tokie vyšiniam galvom tokie, tai yra tie Dzūkijos kerpšiliai, tai tokių kerpšilių kol kas Europos Sąjungoje tai turi tik Lenkija ir mes. O ten, aišku, Baltarusijoje, Ukrainoje dar į šitas jų irgi yra, bet ten dar jos neįstoja į Europos Sąjungą, taip kad. Tai yra išskirtinė unikali buveinė, kurie būtent auga, reiškia, žydi šilagėlės ir auga būtent tokie patys tikriniai baravykai. Ir kur tie sausi šilai, tai va tiesiog norėjau parodyti tokį dalyką, kad tie visi šilai, tie kerpšiliai, tai jie iš esmės susidarė dėka irgi savaiminių gaisrų. Ir va čia va pušis 163 metų, tai įsivaizduokite, vienas gaisras, antras, trečias, ketvirtas, ir tiek jinai atlaikė. Tai ir va, tai 63 metų sukilimas, paskui čia va prieš pirmą pasaulinį karą degė, karo metais, pradžioj, pabaigoj. Ir va tie šilai, jie irgi labai, kaip sakyti, ugnistą formavo tos šilus. Ir va čia paukštis yra, paukštis, kuris dabar Lietuvoje, gal 4 poros ar 5 peri tik tai. Tai yra žalvarnės, tai žalia varna. Anksčiau buvo pilni visi, reiškia, pakraščiai, apie Marcinkonis, 14 buvo uoksų, kur gyveno žalvarnės. Ir va šitas paukštis yra labai susijęs ir su gaisrais, ir su žmonėm, nes jo pagrindinis buvo, sakysim, šitas yra maisto šaltinis, tai būdavo tik karvių tortai ganyklose, kuriuose labai daug tokių skanių vabalų. O dabar nebeliko karvių, nebeliko tų ganyklų ir tas paukštis va taip ir nyksta. Ir čia mes turime seniausias Lietuvos žemyninės kopas. Ir tas visas pustomas smėlis, faktiškai jis atsiradęs yra, tie smėlynai atsiradęs šį 17 amžių, 18 į 19 amžių antrą pusę, jau pradėjo juos užsodinti, pradėjo žauginėti, o kitau tai buvo lygiminė žemdirbystė, tai išarė. Paskui, reiškia, šitas kiek tie augina jėgus, paskui pasitraukia, ateina vėl, reiškia, šitas smėliai. Ir, pavyzdžiui, Marginėse man teko tiesiog rasti kaip ir Kuršių nerijoje, kur nors užpustytus dirvožemius, kaip kažkos ne metro gylyje, po smėlių vėl, kaip sakyti, nemažėmė. Ir
kad nebūtų lengvas šilutukam gyvenimas, tai labai klimatas yra labai savotiškas, yra ne tai, kad mes čia šalčiausias kraštas ten mūsų, bet, man sako, ten geležies daug pritraukia šaltį, bet iš tikro tai yra pačias vėliausias šalnas, pačias ankstyviausias. Tai šalnas gali būti ir birželį, ir pirmas, paskui pirmas rudeninis šalnas gali būti ir rugpjūtį. Tai va, yra šitie dalykai, ir kas įdomiausia, va šitie visi tie kaimai, tose giriuose ir šiluose, kurie įsidėstė, tai jie yra, jie sudaro tokį išskirtinį kultūrinį kraštovaizdį, miškingą. Čia, sakykime, yra kai kur iškia Europos šiaurėje, tokių galbūt vietų irgi, nes paprastai kultūrinis kraštovaizdis dažniausiai būna agrarinis, tai yra visos pievos, ganyklos, laukai, o kad tai, va, tai būtų tokie miškai, tuose miškuose, tokios kaip salos kaimų, tai šitas tų šilinių dzūkų, tai tokių kraštovaizdžių Europoje yra tikrai labai mažai. Na ir dabar mes jau, kaip sakyti, prabėgom per tos gamtinės sąlygas, pakalbėjom apie tą smėlio dėžę, kur tie šilų dzūkai gyvena, ir dabar žodis dalykiai. Dabar viską pamatėm, kokia ta gamta, kokia ta gamtinė aplinka, kurioje gyvena dzūkai. Nenuostabu, kad daugiausiai apsistosim prie šilinių dzūkų, nes jie gyvendami gamtoje, miškuose, dėl nederlingo dirbožemio, turėjo ypatingai išvystyti ypatingą santykį su gamta. Reiškia, ją pažinti taip, nes jie nuo jos priklausė. Tai čia ir bendruomeniškumas didesnis, čia ir pažinimas ir miškų, ir dirbožemio didesnis. Ir todėl jie geriausiai matyti visus tuos jų gyvenimo būdo bruožus iš to, kaip juos kaimynai mato. Tai ta visa etnografinė, tautosakinė medžiaga bus daugiausiai iš to, kaip vieni su kitais, su kaimynais jie bendrauja ir iš to labai galima daug matyti, kokie tai yra. Medžiaga, aišku, visada pildosi. Čia vienas naujausių išgirstas Lynežerį. Lynežerio kaimas labiausiai tarp miškų gyvenantį šalia raisto tarp miškų ir teko pastebėti, kad ten labiausiai išliko tos senosios tradicijos, tas tradicinis gyvenimo būdas. Ir visai neseniai, va, pavyzdžiui, ir sako, kad būtent lynežeriškius vadino šyčkiniais. Tai mes čia matom šiliniai, visiems geriau girdėtas šiliniai pavadinimas, bet yra dar ir šyčkiniai. Ir sako šyčkiniai, va, ten panočiai, jasaučiškės, nesako lynežeris atvažiavo, šyčkiniai sako, mes juos škliumpiniais, va, jie basi, negalėjo vaikščias, tiek menai. Tai va, pradėkim nuo to žemės. Matėt, kad čia tikrai smėlynai, matėt, kokie tie rožai nuo valkininkų iki druskininkų smėliai. Tai pirmoji tokia privilegija, kokią tie dzūkai turi, tai jie turi privilegiją vaikščiat basi, nes grumciniai ten, kur daug akmenų nepavaikščias, jo jau vaikščiat basam, tai yra, manau, privilegija šiokia tokia. Ir jeigu kokie eskimai turi daugybę pavadinimų, sniegui įvardinimų, tai dzūkai turi smėlį. Ir, nu, jie nesmėlį vadina, jie piesku. Todėl matot, aš čia pririnkau, kiek, aišku, tai galima pildyti ir pildyti be galo be krašto. Tai pieskas, pieska, pieskelė, pieskutė, pieskinėlis, piekščylinas, piekščinėlis. Lakensi pieska, pieskavotas laukas, pieskinis grybas, tas, kur pieskė auga, kūda prasta menka žemė, geltona žemelė, smilcinė, smilcinėlė, smėlinė žemė. Matot, kiek tų atspalvių gali būti to pačio smėlio, tos pieskos, kiek viso. Ir būtent tie šiliniai dzūkai išradingiausių panaudojimų tos pieskos. Tai jeigu jūs visi reikia pasidaryti svelykom ridens logalius, tai šiliniai dzūkų nereikia, jis nuveja kalnėlį, buvo kiekvienas kaimas turėjo savo piesko kalnėlį, kur rinkdavas vaikai, bati ir čiožinėdavo nogais už pakalys, kaip sako, ir tep rinkdavas, tai jie ir velykom pasidarydavo tiesiog tuos lovelius ir įdengdavo tuos kiaušinius ten pieskom. Ir net išsivyrdavo, žinot, kaip vasarų, kaip inkaista gerai ten
pieskadai net ir virdavo kiaušinius piemenukai. Žaidimai pas šilinius ar kita pieskinų dzūkus irgi su piesku labai daug susiję. Tuo tarpu kokie grumsiniai, tai žaidžia su akmenukais irgi gal žino tokias akmenukus ganydami mėtą. Tai vat pieskinų dzūkai pieskė visų laiką programą. Piesku ant žaizdų pildavo. Šildydavo seniem žmonėm amblėkos pašildo, pečių nenstumė, tada maišą ir nuo radikulito, nuo kojų, nu žodžiu, kam tik nori. Visi žinodavo, turėdavo vietų, dar žiemai pasruoždavo pieskos gražios, kad kaip kunigas atvažiuoja, tai būtinai asvį pabarstydavo geltonų gražių smilkų pieskutį. Ir dar šiandien galit pamatyti ir apšiltinimus pastatų. Tai užkala lentą, pripila pieskos ir tai irgi apšiltinimas. Išvažiavo daug Amerikon, kad buvo sunku ištiesai. Išvažiavo Amerikon, tai dirbo fabrikuos, nu ir kokiose zervynuose, Mančiagiriai, grįžė jau, pamatė, kad yra pas juos tinkamos pieskos, nes dirbo fabrike, kur liejo indus. Pamatė, kad yra tinkamos pieskos, tai dar šiandien net yra toks pavadinimas zervynuose, ciklinis kalnas. Nu, tai tas, kur pieskino žaidė, ciklinis net likęs tas pavadinimas. Toksai, kad jis va, tinkama ta pieska viskam. Tai susirado tos pieskos, pasidarė formas ir liedavo indus. Po karo būdavo daug nugriuvusių visokių ten ar lėktų, ar ko, tai jie ištylydydavo ir šaukštus kokius kepimui, kokias formas. Ir važiuodavo grumtuos, na, tai tie grumtai dar prieisim, tie grumtai, kad jie geresnės jau žemės turėjo ir žemės gyveno. Tai važiuodavo grumtuos, na, ir mainydavo ant rūgių, nu, ant ko jie neturėjo, negalėjo taip gerai išsiaugys. Taigi ir pats pikčiausias, kaip aš juokiuosi, nu čia netiesiogiai, net skruždžių liūtas, kurį vilko blusu vadina šiliniai dzūkai, tai irgi, kaip varomas pas mus bitininkystės muziejuje apibarsto aplinkavilius pieskos ir tie apsigyvena tas baisus žvėris vilko blusa, skruždžių liūtas, jisai mažiukas, ar jį mato nuotraukų, jisai išdidytas. Tai jisai tai skrusdėlas tarpo, kad nepult bitių. Šiaip tai čia skrūždžių liūto lerva, o pats skrūždžių liūtas tai panašus laumžirgis toksai. O čia jo lerva, kuri medžioja skrusdėlės, už tai apsaugo abelius nuo skrusdėlių. Taip, toliau. Nu tai va, tai tas kraštovaizdis toks, tai pieska, kaip sakė Mindaugas, lengvai insigeria vanduo ir lengvai ištrykšta, tai todėl šiliniai dar yra ir šaltinių, šilų dzūkyje, tai yra šaltinių ir upelių kraštas, tai čia tos teritorijos tikrai labai nederlingos ir viskas kūrimasis pagrindė vyksta prie upių, labai svarbi yra vandens reikšmė. Todėl net ir tikėjimai įvairūs ilgiausiai išliko šilų dzūkyje, pavyzdžiui, kaip lietų prišauk, nes lietus yra labai svarbu, nugi nuo to priklauso, kiek tu grybų pririnksi, koks tavo derlius bus. Tai dar yra dabar tų žmonių, kurie atsimena, kad upį arė, tai nu, tas tikrai nėra labai jau, kad apie Lietuvoje jūs sužinotumėt, kad pasakotų, kada jo upį art, kad lietaus prišaukt. Arba visai neseniai dar močiutė viena skundėsi mardasavom, kad sako, nu, kitas yra būdas prišaukt lietų, tai deviniuosne šulniuosne debesylo lapų mes. Tai jis skundėsi, kad dar neseka, ba visigi užsirakinį, arba jau neturi šulnių, žinot, pasdari visi. Tai dar bėda, negali prišaukti lietaus, negali daryti to. Taip, čia turbūt bus. Na, jo, ir dar, ir daugiausiai išlikę, mes Lietuvoje žinom daug pamačių šaltinių, kad jie, nu, kad ruostų gal gydančio vandens. Tai dar ir šiandien, va visai neseniai irgi pas močiutę užeinu. Ir jis sako, nu taigi va turiu iš motorėlio, tenai tas vanduo eina, ale aš vis tiek mes parsinešam iš šulnio visada, va gyvas vanduo. Matot, gyvas vanduo svarbu, nesvarbu, kad jinai jau turi tą jau, tas, ten, tais vamžiais viskas teka, bet gėrimui jinai pasistačius ir man davė būtent to atsigert, kuris iš šulnio parneštas gyvas vanduo. Tai tas gyvas vanduo,
kai pradėjau žiūrėti Vilnietos šaltinius, tai pasirodo, Kožnas beveik kaimo Šiluos neturi savo tų pamačinių šaltinių. Tai reiškia, toks šaltinis, tai bus, kad ras teka rytų pusė, kad saulalė, kur nuslaidė ir saulalė pateka. Ir ta tradicija, jinai yra tikrai nuostabu, kad jinai yra tokia gyva šituose kraštuose. Dar dabar irgi, pavyzdžiui, močiutė pasakojo, kad sūnui liepė per Jonines, nes buvo labai svarbu, kad kadu irgi, ne, aišku, visada tu galėjai spėtų šaltinį, bet dar jisai gyvesnis šventėm ypatingom. Tai aišku, pirmiausia, tai rasos, nu, tai Jonines vadinu, ir per Velykas. Tai jinai sūnaus prašė, kad važiuos žvejot, tai kaip būtent Joninės, parveš man iš to, iš Nikiporos šaltinėlio vandens, tai nusklad, nes tikėjo, kad tai yra sveikatos šaltinis, arba, pavyzdžiui, akim, jeigu akelės tokios verda, tai mokydavo, jeigu tik už tai iškanoji, tai nueikti ir eik, kad niekas nėra gėt, neatsisukus, tik saunai nuslaidus ir pirmiausia, nuėjus nuspraustas akis, o paskui dar uzbonį parsinešk namo ir praustis. Tai tai mes dar turim gyvą ir tai būtent yra tos gamtinės aplinkos, kurioje jie gyvena įtakoje. Tai vaikšto, jo gamtai. Vaikšto po piesku, o žinot, reikia irgi ir gyvenimo būdas, tada dargi nu, yra pranga, yra apavas, viskas ir jie. Todėl jau apkalbėjau apie šyčkinius, apie šaltinių upelių žmonės, vyžiniai arba škliumpiniai, tai tie šiliniai vyžiniai, pa pieskelis, gyvaikštai po pieskelį arba po raistus, tai reikia, kad gerai išbėgti viskas, tai vyžas įsivaizduoja irgi kokios. Taigi viskas tai išbyra, ir piestas išbyra, ir kapaini raistam, tai irgi viskas išbėga, ir geriausia sapavas. Ir kad pradėjai po karo siūsti Musteikon ar kokiam kitam kaimą žmonės pjauti miško, miškų pjauti, jau tuos iš Lietuvos, kaip jie vadina. Nu, tai aišku, tie škliumbiniai ar grumtiniai ten nuo Merkinės to krašto už, kur geresnė žemės, juos pradėjo siūsti. Pjauti miškų, taigi tie buvo su škliumpėmis, tom klumpėm, mediniais padais. Ir tie vargšai žiema, sniegas aplimpa, sako, kojos lūžinėja. Iš pradžių jie juokės iš tų vyžiniai, jūs vyžiniai. O paskui atsiprašė ir po kelių dienų pamatė, kuo tai reiškia Šiluose. Ajo prašyks pas tuos žmonės, kad vyžas jiem nupinti ir paskui persėvė vyžom ir jau darbojo toliau su vyžom, va kitap šitam kraštą neseka. Tai va, juos dėl to ir vadina. Taip, tai dažnai tarpusavį ir gimdavo tada tie visokiai vardymai, va jų škliumpinės, jų ščiampinės, o ten jūs vyžiniai. Ir vėlgi dėl to, kaip ta gamtinė aplinka įtakoja tą, jo. Čia neskaitysiu tų visų, nu ir toliau prieinam prie to pagrindinio visiems geriausiai žinomo to pavadinimo šiliniai. Tai jeigu šiliniai, ar jau kaip sakiau, kad šyčkiniai, tai šyčka nuo pušės spyglio, o šiliniai tai būtent nuo šilo, nes šilai tai būtent tie miškai, kad jie labai matomumas geras, to pomiškio nėra ir pakankamai dideli gražus šilai. Tai, nu, čia jau turbūt, tai dėl to labai gyva, irgi vaizdinys labai gyvas, kad mes miški augi, miško vaikai, miški augi, miški gimė, miški lapoji, tai miškas tas ir pušis ypatingai labai didelį vaidmenį vaidina šituose šilinių dzūkų gyvenime. Todėl ta pušis, pušalė, jinai nuo šaknų, kaip sakau, iki pačių viršūnėlių, jinai gali būti pritaikoma. Ir niekur nerasit geresnių žinovų, būtent pušies, nes jeigu galaninį kašelį reikia nuspinti, tai reikia žinoti, kad atrinkstų medį, kuris auga, kad ir tie įvardinimai tada, kad šardinga, grauzinga, smalinga. Matai, kiek tų visokių yra įvardinimų ir pažinimo medžio. Nes jeigu, pavyzdžiui, šaka išaugus, kaip sako, vilko dantis vadina, tai jau jos netinkamai statybai. O pavyzdžiui, jau tie katrie palyginimui, katrie gyvena iš žemės, ne, taigi augina rūgius daug.
tai išauga skalsės, aš žinomas, irgi kutrios. Tai irgi yra netgi tokių vadinimų, kad juos irgi vilkas irgi vadina vilko arba kaip ir naudoja kitaip. Tai matot, kiek atikmenų, vieni šiliniai ant pušelių viskas žino ir gali įvardinti vietos ir net tas, va, kas tinkama, kas netinkama. O va jau tie, kad jie iš lauko gyvena, iš žemės, tie ant trūgio gali visas tos taikyti. Pavyzdžiui, pušynas, jisai tiek arti yra namų, kad dažnai šilinis dūkas net pasakys, kad miškas tai yra man namai, antri namai. Ir net kaip tokia pasvartė, jis sako, žinai, kokie aš tau pasakysiu labai labai įdomų dalykų. Sako, pas mus yra tokie skujinaitiai, skujinėliai. Tai tie skujinaitiai, tai yra tokios pušys nukerusios šalia sodybų, iš kurių naudojo, iš šakų naudojo rišt skujinėm, kurios buvo labai svarbios. Dzūko, šilinio dzūko gyvenime pečius labai svarbus, tai ten, aišku, kurdavo kelis kartus net vasarą, kad grybus išdžiovytų. Tai va tos ir skujinės, tai taip miškas ateidavo taip arti namų, kad tie skujinaitai irgi buvo labai svarbus. Ir jie, aišku, rinkdavo visokius viską, ką tik įmanoma, nuo jaunystės valgydavo tos, praeinam gal, kad svieto. Aišku, drevinė bitininkystė vėlgi tai yra, vėlgi yra išsaugota būtent šiluose, Marcinkonyse gyveno būtent tas paskutinysis drevininkas, kuris perdavė tradiciją dviem vietiniam ir jinai taip išliko, taigi irgi iš to miško pašilinius net formuojas tokie kaip ir mitai, va to paskutinio drevininko arba paskutinė meška nušauta, kurgi tai yra šiluose nušauta, tai irgi. Ir medžio pažinime, medienos ruošos, miškasodį, viską daugiausiai būtent, va, kaip sako, žemės mažai buvo, miškai, miškų ūkis, vyrai dirbti miškų ūkį turėjo, aisų pielavim pjovė. Ir jeigu nu, nėra grybų, tai nėra ir pinigo, viskas priklauso nuo miško. Ir kaip jau minėjau pradžioj, labai svarbu, kada tu priklausai nuo gamtos, labai svarbus yra faktorius bendruomeniškumas. Tu negali gyventi atskirai, todėl ir šiandien mes šiliniuose kaimuose dažnai pamatysim labai stiprias bendruomenės. Jos tikrai išsilaikė labai, nes gyvenant priklausomai nuo gamtos, labai sunku išgyventi, jeigu tu vien su kitu nesugyveni. Aš tą norėjau dar gal. Todėl bendruomeniniai, net irgi kitur taip nėra stipriai išlikę, bendruomeniniai miškų valdymo ta tradicija. Prie kaimų žmonės turėjo bendruomeninius miškus. Ir jie bendrai juos valdydavo, netgi neskirdavo, kur va dabar, va nepriklausomybės laikais, jau juos padalino visiems kaime, rėželiais išdalino tuos miškus. O seniau jie valdė kartu. Turėjo net, kaip sako, specialias knygas, kur išrašydavo, jeigu kažkam reikia, nelaimė išrašo ten. Arba, pavyzdžiui, ganydavo gyvulius, tai kaip puvočiose sakydavo, kad paleisdavo karves rudenį jau, kai nugrybaudavo, tam, kad kaip ir jos nuėstų, tai kad paruoštų tą mišką grybienai geresniai. Kad dėl to, vat, grumciniai būtent daugiausiai juos ir vadydavo, juokdavosi iš jų, kai susitikdavo vestuvėse ar kur, tai ir juokdavosi, kad tavo ten kuprelė nuo to tos kašelės razbrūznyta, ar ten visos raišos, visos greivos už tai, kad tas kašalas nešioja. Net yra toks taip pasijokimas pagal kašalai, kaip kas, kuris kaimas taria žodį kašalai. Tai yra labai svarbus. Ir jeigu visi mes žinom tą posakį, labai visiems garsų, kad ne grybai ir ne uogos, ne, tai jūs žinot, visoje Lietuvoje tai yra, kad ne grybai ir ne uogos, tai dzūkų mergos būtų uogos, bet iš tikrųjų jis atėjęs, jis sugalvojo būtent grumciniai dzūkai, nes jie vis tiek ir vieni tarp kitų tekėdavo, ženydavosi. Tai kai jie susitikdavo, būtinai padainuodavo tas daineles ir visi pamato, čia yra daug tų variantų ir kuo toliau vis dar randi vis kitokių ir jie vis atrasdavo naujų kokių palyginimų. Tai čia būtent
tas pirminis variantas yra, jei ne grybai ir ne uogos, šilų mergos būtų nuogos, ne dzūkų. Tai va tas šilų, šilinių įvaizdas, jisai išėjo toliau į bendrą tą dzūkų įvaizdį. Taip, todėl dabar visi tai šneka, kad tie dzūkų mergos tos būtų nuogos, bet iš tikrųjų tos jau nuogiausios, tai būtent šiluose gyvena, tuose kaimuose aplink Marcinkonis. Ir tada sustinka jie kokiuose atlaiduose ar veselį ar kur ir visi kaip ir bijojo jau tuos šilus, pavyzdžiui, urumcinės bijojo nutekėti šiluosna. Bet sako, jos nemokėsiu grybaus, nemokėsiu, nu, tai sunku labai bus. Bet kartu jos visada žiūrėdamos į tas atajusias šilinės, visada sakydavo, tos geriau pasirėdi. Daugiau poteraičių ant kaklo, ten pasia šilkamakrėm kokioms kepa, tom dar net ir kokį palietaičių nuspirki. O bernai, įsivokit dviračius, nu tai roveras, kaip sakydavo dzūkai, kainavo kokias dvi karves. Tai jau čia rumciniui nu, dvi karves nepaukotų, ne už ką. O šiliniai nuspirkdavo, jeigu geras sezonas, jie gerai nuvažiuodavo dar Leningradant su tais grybais. Tai jie nuspirkdavo tų dviračių ir su roveru, tai čia jau būdavo didžiausias. Tai todėl, jeigu senas nuotraukas matytumėt, stovi bernai su roverais, tai jau čia jau lygis. O jeigu mergos su laikrodėliais, va matot tos atkiši laikrodėlis, tai čia irgi buvo lygis. Jeigu uogaunas spalgenaujina mergas sezonu, nu raistuose, spalgenaudavo ir jom laisdavo ir savo kažkiek tų pinigų paslikt. Tai skirdavo, labai jau norėdavo visas laikrodėlio, važiuodavo kiem gardinant, pariečiant ir nuspirkdavo laikrodėlį. Ir tada tiek bernai, tiek mergos, būtinai bernai, tai būtinai atsiraitodavo rankovės šokios, na, kad taidavo, kad visi matyt, kad tu laikrodėlį turi. O mergos, kad fotografuodavos, tai visada irgi rodydavo tos jau laikrodėlis, kad tai va tie roverai ir dar plaukaigi suprizuoti, tai čia jau irgi būdavo. Dėl to tos, jei ne grybai ir ne uogos, šilų mergos būtų nuogos, būtų Vilnių nevažiavę ir plaukų nesusprizavę. Tai neles net pagal tai dainuodavo, šokiai būdavo melodijas ir dėl to juos ir vadzydavo šilininkai, giesmininkai, meilė žodžiai. Ir netgi savybės pagal tai, kad jos dilakioja, užsilakioja. Bet visos reiškia strainos jau labai nu, tokios, na, o jau gruntuose jau tokios, nu, jau pilnesnės, jau, nu, žinot, ūkiai dirbant, tai, nu, ir lašinio daugiau, o čia uogauna, tai jos dar kur labiau, sako, ta, kur kap žvėrelė, kur labai jau nori užsidirš, labai visko nori. Tai būdavo net pavalgyt laiko savo neskirdavo, metą priekin kokį lašinį, užvalgo, kol da uogauna, vėl užvalgo ir vėl toliau. Tai jo. Čia dalykė galėtų visą dieną kalbėti. Mes jau išlaiko, kaip sakyti, jau, nu, gal neištrūksim. Ištrūkam, bet ne, nu, tai aš manau, kad mes niekur nedingsim ir klausimus galima palikti po abiejų pranešimo. Va, o dabar ateinam, tai va, kaip sakiau, iš šiaurės vakaros nuo tų smėlynų, nuo tų pieskynų, jau už Nemuno prasideda, reiškia, moreninės aukštumos ir jau geresnė žemė, čia yra Lizdų ežeras, irgi parko pakrašty pačiam šiauriniam, ir geresnė žemė, tai miškai kitokie jau. Ir vat labai tas apie miškus, tai labai reiškia tas įdomus, kad čia ateina jau ašvažuolai, ateina eglės. Ir kaip pavyzdžiui, Marcinkonių miškininkai buvo pakviesti į talką su Bartu, nes nu, tiesiog vyrai, kad nespėjo miško kirsti, pjauti, tai ir sutikau juos klausiu, sakau, tai kaip čia sekas. Eik tu, sako, kokia būti giria. Nes tai va ta būdi geria va šitose skaidrėse, va būdi geria už tai, kad čia yra tikrai jau tie visai pomiškis, vėl visiškai ne tai kaip tie pušynai. Nu ir aišku, kaip sakiau, kad Dzūkija yra stebuklų žemė, tai čia va vienas, apie, nekalbėsiu daug apie, čia būtent jau gruntų pusėje, bet čia vienas vardas yra geležinės ten apačioj kairiam kampe, kitos laipioje medvardės, laipioje krūmais medžiais, trečias bauga kaip jaučiai, nu žodžiu, čia įdomi tokių dalykų yra. Ir faktiškai tie dirbožemiai, kadangi reiškia jau yra moreninės aukštumos, kaip jokiuosi ten, kaip ubago tarboje, ten viskur priemolio, priesmelio, bet žemės jau geresnės ir mes vėl tada sugrįžtam jau dabar prie grumstų ar prie gruntų dalykę. Prašau. Jo, tai jau čia ne tiek ilgai, bet
pats gruntų pavadinimas, tai turbūt jaučiat nuo ko, tai ta žemė, katroj gruntuojas, nu gruntai, tai susidaro, tai jau tie gruntai, tai kiti sako gruntai, bet man dažniausiai girdimas tai yra būtent gruntų, gruntinių pavadinimas. Ir ten būtent jau viskas yra apie žemę, todėl, pavyzdžiui, mano močiutė yra irgi iš gruntų, tai aš visą laiką jausdavau, kad jei žemė yra pats pagrindinis dalykas, pats svarbiausias, kaip žemė išlaikyti, kokia žemė yra svarbi, tuo tarpu, kai jau čia iš šilus atėjus, tu jauti, kad visas turtas yra miškas. Ir būtent tie skirtumai gyvenimo būdo, irgi yra čia įtakoti irgi gamtinės tos aplinkos, žemės geresnės, natūralu, čia ir ūkininkaujama jau daugiau, reikia išrasti geresnės technikas tam, čia jau kokius dvarus irgi įkurdavo, ar tie patys kolūkiai irgi paskui buvo, ko šiliniuose dzūkuose iki 5 metų beveik maksimum pabandydavo ir mesdavo tą reikalą. Miškų ūkius pereidavo. Tai, kaip ir sakiau, ta gruntas ir žemė, kur gruntuojasi, ir jie jau gyveno būtent, visas tas gyvenimas yra ūkis, ir tai, ką uždirbdavo iš ūkio, parduodavo arba tiesiog mainai nuveždavo į turgų, tie patys šiliniai pirkdavo tos grūdus, ir jie gyveno, kaip sako, iš kilo, iš pūdo, o šiliniai iš grybų, iš uogų, iš kašalės. Iš javo vertėmės, tai vat, ir kai atitekėdavo gruntinė šiluos, na kokios įzervynos, sako, aha, gruntinė, prigrybaus, gruntinėm cikrugiai pjauts, negrybaut, o kai šilinė ta atiteka į gruntus, tai sakydavo bulvės, kai reikėdavo kesti, tai sako, o Jėzau, juokiasi tos gruntinės, o Jėzau, kad jo atyvarksta, varksta, tai kviesdavo jau tas vyras, ta gruntinė kokia kaimynė padėti, nes matydavo, kad nesustvarko. Kadangi žemės geros, tai šilinius dzūkus, šilinės dzūkės pagrindę samdydavo tiem darbam, arba gruntuose jos kaip ir nuomodavosi savotiškai žemę, ten vienam pasisėti, nes tai buvo labai svarbu. Ir dėl to turėdavo atidirbti paskui rugius pjaunant. Ar kaip tai būdavo, pavyzdžiui, didžiausias joms irgi didžiausias gerumas, kai jos ten gaudavo kokių obolių ar kokias neuždėrėdavo šiluose. Ir toliau einant į šitus kraštus, jau link Lazdijų, link šito krašto, jau čia tos žemės tikrai ežerai, žemės geresnės, tai čia jau rasim jau ne tik gruntus, tai gruntiniai tik daugiausiai jau įtapusi apie videnius, panočius, o čia jau rasim ir gerą grumčius, ir kietą grumčius, ir baltagunčių jau net. Irgi tai sakydavo ten kokie rycieliai buvo geresnė žemės, tai jie gera grumsai. O tuos, kurie šalia jauna, tai baltagunčiais, tie, kurie jau prastesnė, nes su gunčiam vaikščiodavo. Ir čia vat jau į Linutės irgi Raškauskienės valdas perina. Jinai labai gražiai papasakojo, kaip būtent Lazdijų krašte, tas visas iš šilų, iš miškų gyvenančias vadindavo grikapirdėm. O man pačiai, pavyzdžiui, irgi labai seniai jau jės nuo apylinkėse darant ekspediciją ir tiriant jų regioniškumą, irgi jie klausinėjau, ar jie dzūkai, ar ne dzūkai, kaip jie save identifikuoja regionimu. Tai jie toks labai buvo geras pasakymas, mes iš tų dzūkų, kur grikiais nebesda. Tai vat grikiai dar yra vienas iš tų skiriamųjų dalykų, ką jūs irgi gerai žinot. Ir vat grikinė babka, tai irgi vienas tų tokių identifikacijų jau irgi dalykų, vat, kad visi atvažiavę iš šilus gali grikinės babkos paragauti. Ir kaip ir sakiau, dar vienas iš tų momentų, kadangi žemės geros, dvarai kūrėsi, ko šiluose praktiškai nebūta, tai dar gruntus vadina dvarokais, kadangi dvarai, ir kadangi ten buvo bandoma įvairiausios naujos technologijos, su sodinukais sodinami, sodai veisiami, tai ir kručkiniai sodinto, nes kručkas
vėlgi molingo žemės įtakoja tai, kad mes turim gruntuose jau puodžių, daug taip apie merkinę, turim puodžių ir turim puodininkystės tradiciją labai išsiplėtojusią. Čia vat galit pamatyti tai, apie ką pasako, apie škliumpės, skumpės arba kitaip kadogus, kurios vadina, tai čia vėlgi jiem, kadangi žemė yra tvirtesnė, čia jau basas nepavaikščiosi, kaip ir sakiau, ir su vyžom netinkama, tai būtent toks apavės tinkamesnis, nes tie akmenys savo daro. Gruntuose akmenys netgi toks kaip vienas užsiemimo akmenys rinkdavo, tai pavyzdžiui, kolūkinėse santvarkos metu, tai gruntų kaimuose rinkimas dirbamos laukuose buvo vienas svarbiausių darbų ir paskui, kaip pasakojo, kokiam irgi Dainavos kaimo gruntuose, kad tuos akmenis paskui labai stipriai panaudojo visom statybom, kolūkinių metu buvo. Na ir kadangi gruntiniai turi geresnės žemės, tai čia jau jie augindavo ir įvairesnės kultūras. Pavyzdžiui, česnakus, ko niekas neužsiaugino, dėl to tuose, jei ne grybai ir ne uogos, šilų mergos būtų nuogos, jei ne, pavyzdžiui, svogūnai, ne česnakai, gruntų, ten bernai vėl kokie. Tai česnakus jau darydavo. Arba sodus augindavo specialiai, kad galėtų pardavinėti obolius, kriaušės. Nes šiluose, bet Mindaugas minėjo, jau, jeigu atsimenat, tas dirbožėmis būtent toks šalnos aukščiausiai dienai ir dėl to sodus labai sunku yra užauginti. Labai, tai yra labai didelis dalykas, tai pavyzdžiui, peroko atlaida, kuris rūpiučio vidury eidavo net pėsčiom iš kokių marcinkonių į merkinę ir didžiausias būdavo skanėstas obolių nusipirkt. Ir jų būdavo ten pristatyta tų vežimų su oboliais ir pardavinėdavo po vieną ir parsineždavo kelis tos obolius irgi kaip didžiausią skanėstą. Ir dėl to net dainose, pavyzdžiui, iš Vilnių dzūkų dainose mes labai dažnai į mišką rasim ir tą veiksmą miške. Ir, o atitikmenis, pavyzdžiui, kiekvieno dundžio vienkėmis irgi yra. Ir, tai va, matote, čia jau po sodų vaikščiai ir obolius rankioja ir tas pats variantas, kurį mes turim šiluose labai stipriai. Irgi dainuojama, kaip miške tą sutiko, kad čia jau sodelį sutinka. Tai dabar mes tai šitas atkeliavom iki skiriamosios tokios aišies ir jungiančios kartu iki Panemunių dzūkų. Ir pagrindinė už aišku upė, pagrindinė tai yra Nemunė. Ir jisai kaip ir atskiria šitas. Ir dar yra kiti tokie dalykai. Pavyzdžiui, dešiniajam Nemuno krante, kur jie gyvena, tu gali būti lietuvis 5 kartos ar 10, vis tiek gudais vadindavo. O jau kairysis, jau čia lietuviai, nes garklius kitaip kinkydavo, ten ir dalgė rankėme gal netaip šitas pritaisyta, tai dar tokia riba būdavo. Ir upės kartu, aišku, jos ir šitas ir jungia, ir skiria, valstybės sienas skiria, istoriškai būdavo, ten gubernijos sienos, ir valstybės sienos ėjo Nemunu, ir Merkiu, ir Ūla, ir kartu, reiškia, keliavo ne tik tai, kaip sakyti, augalai, gyvūnai, bet keliavo ir žmonės. Ir labai ten žiūri įvairovę, o čia toksai kaip piragas, tiesiog norisi atsipjauti, va, yra, tai viskas sunešta, reiškia, potviniai, kaip būdo didieji potviniai iki Kauno elektrinės, tai va, Merkio žemupį, tokios derlingos pievos suneštos. Ir aišku, ta upė ypatingai labai įdomi, kai nukrenta vandenys, tai iškyla tos visos akmenys, ir tada supranti, kad tas gyvenimas tų Panemunių dzūkų nebuvo toks lengvas, ypač tie, kurie medieną plukdydavo, ir yra rėvos, akmenyčios, ir seklumos. Bet tie dzūkai, tie reiškia dzūkai, jie žinojo, tie Panemunių dzūkai, jie žinojo tą upę, pažinojo taip kaip aukšilų dzūkas savo miškus, tai jie lygiai taip pat pažinodavo tą upę. Va, žinojo visus, kur kokios žudės, kur kokie užutėkė, kur seklų, kur daug tokių dalykų visokių. Taip, tai aš irgi čia parinkau, būtent taip, kad pavaizduot, jeigu šilinis dzūkas, pavyzdžiui, radęs pirmą baravyką, tai yra tiek daugybė įvairiausių būdų, kaip tai pasijaudyti tris kartą, ten prives man pilnų kašelaitį, arba kad prikop daugiau, ar ten laimingai. Tai taip Panemunių dzūkai, taip pirmą pagautą žuvį pirmą bučiuoja ir irgi sėkmiai. Čia jau žuvis yra tas matas, kuris ne grybai, bet žuvis.
Ir todėl, vėlgi, kaip šiliniai ten išmano, kada ten tie grybai pradės dygti dar nuo kūčių, ar visą žiemą gali matyti ženklus ir skaičiuoti, kada taip. Puikiai jie išmano, koks vėjas, kada gali plaukti, kada bus žuvų, kada ne. Ir aišku, čia daug akmenų, todėl pagal akmenis, pagrindiniai orientyrai yra akmenis. Taip pat kaip šilinė medžiai, tai čia akmenis. Pavyzdžiui, kaip sakiau, kad šiliniai dzūkai ridena kiaušinius, velykinius, ne, šitų ant kalnelių. Tai panemunių dzūkai duokit ant akmenų, jie tokie dideli ten būdavo, tai taip prisitaikydavo, kad ant akmenų ridendavo velykinius. Dar reikia ką pasakyti apie upę, pavyzdžiui, sielininkai pasakoja senieji, irgi, kad jeigu oras ramus, tai tu keliom dienom greičiau nuplukdai, reiškia, tos sielius iki Kauno, nes jeigu vėlė juota, tu negali skaityti tos upės knygos, tos paviršios, ir tu gali užkurdyti tos sielius ant akmenų ir sudaužyti, tai tada už tai viskas vykdavo lėčiau. Taip, tas sielininkystė yra irgi vienas iš tų skiriamųjų bruožą, apie ką galima kalbėti, prie ko prisitaikė, tai sakydavo, jeigu šilinis dzūkas, būdavo toksai laikmetis buvo, kad ten bulvės, pavyzdžiui, reikia kas, bet jeigu geras dygimas, šilinis dzūkas mes viską ir eis grybų linkti, o tas bulvės kartais būna ir užsnakė, sako, nes nu, kas ten ta bulvaitė, kokie ten ieškojo. Tai taip sielininkai sakydavo, jeigu tik jam pasiūlymas ateina, kad atplaukia, jie irgi meta, jie irgi juk turėjo irgi savo prisiaukelius, jie irgi viską meta ir eina, nes ten būdavo ypatingai geras uždarbis. Pirmas reisas atiduodė skolas žydam merkinės, kurie, reiškia, per žiemą prisikaupė, o jau paskui antras reisas tavo pinigai, va, plukdymo, tai va tai būdavo. Ir todėl, va, būtent tuo kairiuoju Nemuno krantu, ėjo ir dar buliokų takai, tai tie būtent buliokus, kuriuos nusamdydavo, tai irgi buvo vienas iš labai svarbių verslų, dėl kurių irgi mesdavo daug kas viską ir eidavo, tempdavo vytinės prieš sovį, ir tos atvykis buvo labai stiprus ir didelis. Nu ir čia būtent tie jau įvardinimai, kai aš ten visokius rinkau iš šiliniai, iš ryčkinį, viską, tai čia jau tas žuvinykas, žvejokas, ribokas, čia jau žuvinis, čia jau čia įvairovė. Būtent, kaip ir sakiau, pagal žuvis yra įvairuojama. Ir todėl tie kaimai, kurie gyveno palei Nemuną, jie ir gyveno iš žuvininkystės. Tai va, ir tie kaimai būtent jie atsisukė yra į namais į Nemuną. Ir kaip jau kalbėjau, kad reiškia šitas upės įjungdavo, įskirdavo, pavyzdžiui, kai buvo Lenkų okupacijos laikais, tai vieni puvočiai yra puvočiai, kiti Nuošalis, Anuliškės ir ta valstybių tarp gubernijų. Ir aišku, visas tas gyvenimas šito krašto dzūkų, viskas susitikdavo jie, vieni kitus ir pravardžiuodavo, ir prekiaudavo ir vėl susitikdavo, tai būtent Merkinės, reiškia, kuri daug metų, daug šimtų metų buvo pagrindinis centras šito krašto ir susitikdavo daugiausiai, reiškia, ir per atlaidus, ir Merkinės turguose. Va, ir baigiant, aš norėčiau tiesiog, mes čia labai kaip prabėgom ir daugiau tikrai kalbėjom apie šilinius ir kaip šilinius mato kiti dzūkai. Va, ir tiesiog pacituoti šitą Stasio Stacevičiaus tokį sakinį, kuris man labai patinka, dainuoti tai būsena, kai norisi, nebūtinai garsiai ir nebūtinai išgėrus dainuoti. Taip, va, tai manau, kad čia šitas yra labai tinkamas mūsų užbaigimui ir mes, aišku, užtempiam, bet dar 9 minutės turime laiko klausimam, kokiam, jeigu norėtumėt va, paklausti, arba po viskam po abiejų pranešimų. Dūko dantis man labai įdomu buvo, kas tai yra? Ne. Ta šaka išaugus, tai įsivaizduokit, tai būdavo nuvat medis ir išaugus šaka, toksai kaip kad antras medis, bet ne antras medis, bet toks labai išraiškingas. Ir tai tas būsi nulūžus ar neturėjus? Ne, tiesiog taip išaugus jo, ir jos būtinai jau tokio medžio negalėdavo griežtai jokiai statybai, nes tai nelaimė ir ačiū, tai jau priekaras, bet jisai yra, šiaip dažniausiai beveik visi prietarai turi kažkokį realų pagrindą, taip jau yra. Tai hierarchijoje, kurie patys pačiausių būtų?
Tai nėra pačiausiai. Mes gražus esam įvairovę. Nes iš tikrųjų, jeigu nebūtų kaimynų, tai kas taip gražiai apie tuos papasakotų? O tuo pačiu, jei nebūtų tų kaimynų, kaip tu suvoktum, kas tu esi? Nes dažnai būna taip, kad į užsienį išvažiavęs, tu pagaliau suvoki, koks yra svarbus ir koks gražus. Nu, tai kaip gražu tai, ką čia turi. Tai kokiems ūkams priskiriame veisėjai? Tai bus pranešimas, čia intriga ir yra, bus pranešimas nuo mūsų mielos Linos, kuris iš šitų kraštų ir jinai tada apie tos ežerų dzūkus. Bet tai dar ne viskas. Aš, pavyzdžiui, irgi esu iš mamos pusės dzūkas, bet iš tų dzūkų, kurie yra Gervėčių krašte, kur Baltarusijoje dabartinė, netoli Astravo, 60 km nuo Vilniaus ten. Tai ten sakydavo dar kitai, ten, pavyzdžiui, apie mišką, kai šnekant, sako, pirmininkas medzį karvės gado. Tai ne medija, bet medzį, medzis, tai miškas va. Tai ten dar kitokie dzūkai. Gal kada nors, kai ten pasikeis Antvarkos kažkuris 29 festivalis dzūkų, tai džilba ulba, bus ir tam tuose kraštuose. O jie, Mindaugai, nėra tiek kitokis, jie tiesiog atsidūrė istoriškai už sienos, o jie yra labai panašūs. Medzis, tai yra senasis tas miško pavadinimas, kuris ir mano močiutė eidavo irgi medzin. Taip, kalbant apie grumsinius, kalbant dzūkus, tai netgi nebūtinai, kad jau tas, va, netgi Dainavos minėto lygumoj, pavyzdžiui, Merkio reiškia šitas Merkio dešinysis krantas, tai jau čia buvo jau gruntai jau buvo. O kairysis, kur tie va tūvočiai patys šitas jau, tai jau buvo pieskynų, šilų, netgi smėlis jis gali būti kitoks, ir truputį derlingesnis ir jau tada iš karto atsakydavo čia jau gruntų reiškia. Tai net, pavyzdžiui, labai ryški riba, va, Merkio eina ir vienoje pusėje smėlis su biškiai daugiau kalcio karbonato ir jisai jau derlingesnis yra, ten jau gruntai. Taip, ir jau kuočias ir sakydavo, kad žemė grumstuoja svairaužytą, jau kaip ir grumcinė jau žemė, bet jie tokie tarpiniai gaunasi tie patys šitie. O santokas tenkdavosi gruntiniai su gruntiniais, pieskiniai su pieskiniais ar maišyti? Ne, tai aš kaip ir pasakojau, bijodavo. Pavyzdžiui, mano močiutė yra iš gruntų, jinai sakydavo, mes bijojom, kaip šitinį atvažiuodavo. Sako, nu nežinau, kažko tai pati labai sunku bus, tai daug, nu, darbus reikės lakiot. Ir tai reiškia, tu turi pasitikėti daugiau, va, mato, tos visos miško gerybės, tai yra Dievo dovana. Tu turi pasitikėti truputį tuo Dievo dovanom, reiškia, priklausyti nuo jų, reiškia, tu turi labai gerai išmanyti visą tvarką, tu turi išmanyti, kaip kas miške, kada auga, kaip rasti, ką daryti, kad geriau rastum. Ir ta visa žinija nėra taip greitai pasiekiama. Ir dėl to ta grumcinė, norėdama, pavyzdžiui, sako, nu, aš noriu pavogauti, nu, paspalgenauti, raistam, nusivežk mane pabandyti. Tai ne vieną kartą nueidavo ten, o jos labai žinodavo tą visą taktiką, kaip tai reikia daryti. Reiškia, eina visos girgucių, kaip sakydavo, nu, vorele, kaip sako, kaip žūsis girgucių einam. Pirmą leisdavo tą, kad yra labai jau gerai viską žino, tai, kaip sakydavo, ta, kur eina kaip žvėrelai, kaip serna, nu, serna tai stirna. Ir tą pirmą jinai išnydavo, žinodavo, kur eiti, kur keliu geriau, kad rastum geriau, ir visos kitos. Ir jos mokėdavo, žinodavo, kur stot, kad neklims. O ta grumcinė atais, jinai griūdavo, klimsdavo, o paskui, kai reikėdavo rinkti, vėl nežino, kaip, nes tokit jas mokindavo, mažas mergaitės mokydavo, kaip reikia, kaip nuo kaupsto rins, kaip tu turi rankas, kokiu būdu drausti, ar tyrieškučiam, ar saujalėm, ar kaptas. Ar tik kaip lygumon jau rinki, vėl kitas metodas kaip rinki. Ir tu to viso, nu, neužaugiasi tuo sunku labai perprast ir dėl to jos bijodavo to. Ir paskui, kai jau atėjo ir pamatė, sako, nu, daugiau aš rinkti gyvenime, jūs mani šitą raistą neįdėsit. Ir dėl to jos bijodavo tekėti už to. Dar norėčiau pridurti dėl to visų santokų. Čia jau istoriniai dalykai, kadangi šitas anapus Nemuno šitas, dabar galvoju, kuris čia kairysis krantas, tai buvo Suvalkų gubernija. Ir priklausė, galioja netgi po visų, reiškia, šitas, sakysim, galioja netgi po karo su prancūzais, va, galioja ten tas Napoleono kodeksas, tos buvo švelnesnės sąlygos. Ir ten neimdavo vyrų, va, tai rekrūtus, kaip šitoj pusėje Nemuno, va, dešinėjai.
ir už tai bernai jau užjausdavo, kad gali patekti ten ne vieneri metai į kariuomenį. Tai plaukdavo per Nemuną ir ten niekas neieškodavo, kadangi jau kita gubernija vėl eidavo, reiškia, pas ūkininkus dirbti, nusižiūrėdavo kokį ūkininko dukravą ir taip nemažai pavardžių, pavyzdžiui, atkeliavo iš vieno Nemuno kranto, atkeliavo būtent su vyrais viena pusė, kurie bėgdavo nuo reklų, kad nepaimti reklūtus į kariuomenį. O žinot, kaip jie tokį vadinami Šiluose, kad jie atitekėjai, žensileidai, iškirvokai visi. Ir jie sakydavo viską, kad jau iškirvoko visų gyvenimų neišeisi. Jau tam buvo lėtumė. Tai kaip ir mes jau dabar savo laiką išnaudojom pilnai. Labai labai ačiū. Labai gražu, labai įdomu. Я через там, встреча, которая слонял.